Gerą sekmadienio vakarą Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, bet taip Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų ekranuose ir šiandien rungtynėse, kurias jums pristato CityBee, Šiauliuose susitinka vietos Šiauliai ir Prienų CyBet komandos. Už tuos epizodus savo varžovus šių metų pirmenybėse baudžia itin efektyviai. Na ir ką Rokas pakalbėjo, čia pirmasis tolimas metimas. O kol kas Šiauliai daugiausiai problemų turi gynyboje, kol kas niekaip nepavyksta sustabdyti krepšininkai. Oi, gražiai žaidžia aikštė šeimininkai, 2+1. Bet pavyksta apsiginti ir be jos. Paskutinis metimas šiame ketvirtyje, jį atlieka Arnas Velička ir smeigia tritaškį į šeimininkų krepšį. Tai nėra elitinis taiklumas, bet tam yra viena priežastis. Martynas Varnas kyla. Tas Furmanavičius pirmą kartą aikštėje. Čia ir tas per... 4 taškai skiria komandas, tad ne visai sėkmingai išpildė derinį 2 prieš 2. Sabeckis ir Birutis, o čia jau Mantas Šerpas. Savų metimų. Prie to labai prisideda Laurynas Birutis, turintis 2 iš 4 tų atkovotų kamuolių, o čia... Dar 10 sekundžių Šiaulių atakai. Geronas Dešilcas. Pataiko amerikietis ir pirmą kartą šiame susitikime. Vienai apskritai yra šiuo metu vienintelė komanda, kuri neturi nei vieno legionieriaus. Pirmasis žmogus, kuris perėmė bent po 3 kamuolius per rungtynes Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Visą sezoną buvo dar 97. Vos 4 sekundės Prienų atakai, Uleckas iki galo. Ir 2+1 dabar jau kitoje aikštės pusėje. Besigimdama vis pabando padvigubinti gynybą prieš persivarinti aikštę. Reikėjo to papildomo elemento puolime. Šiaulių komandai čia Birutis ramiai krauna kamuolį iš viršaus. Baigti tą ataką. Nerenkasi kitą variantą. Minotas ir puikiai dabar įvertinta situacija. Geronas Dešilcas. Atakai skirtam laikui. Ir atakuoti iš nepalankų padėčių. Čia Lukas Uleckas. Šiandien dėja Kevinas Hardy jau perėmęs 2 kamuolius. Tūksta 1 iki vidurkių. Šilcas Udrus šis iš toli, netaikliai. Nors pastaruoju metu Udras tolimus metimus per savo kartą realizuoja. Ir tai apskritai buvo 30 išmestas tritaškis, tačiau būtent pastarosiomis minutėmis. Labai daug metimų iš toli, nepaisant. 62% taiklumu. Ką darė Gustys, o čia žemė oras, Regimantas Minotas. Dabar ir vėl trečia nesėkmė paeiliui. Čia ir nebespėjo išmesti kamuolio Stankevičius. 74, 87 yra galutinis šio susitikimo rezultatas.